Aš, kaip sakau, prieš varžybas, prieš rungtynes sakiau, kad reikia vertinti visus varžovus. Bet pavyzdys, kaip dabar sužinojau rungtynės, kaip pasibaigė Vilniuje, šiais metais tokia lyga, šiaip reikia vertinti visus varžovus. Nes jau tu negali kaip žmogus išsikrauti, atsiduoti visas tam žaidimui. Tai dėl to gaunas ta tokia nekokybė. Ai, čia truputį pakišau ranką, kitam ambicijos, kodėl čia nesigina, nedirba. Ir ta tokia griūva tokia. Tai gerai, kada tu surandi kelis žmonės, kurie nu, supranta, ar ten, sakysim, daugiau turi sugebėjimo ar noro gynyboje, tai gali sustabdyti, o šiaip tai gali ir prisidirbti. Tai toks ne vien krepšinį reikia mokyti žmonės supras gyvenimą. Reikia mokyti, kad tu nepagerbi, tu niekada negali laukti kažkokio tai jėgų antplūdžio iš, sakysim, iš viršaus, iš kažkur, tu negerbi, tu nenusipelniai, kad tau kažkas padarytų gero ar pasisektų tau. Tai aš visą laiką mokau, kad tu stengiasi, tai tau ir padės, jeigu tu stengsies. Jeigu tu galvoji, kad tu ten gali gerai padaryti, tai nieko ten nebus. Tai aš stengiuosi mokyti. Ne viskas išeina, bet aš stengiuosi mokyti ne tik tos technikos, nes jos per kelias treniruotės neišeina ten ar taktikos, bet tokio žmoniškumo. Padėti, va dabar atėjo prie manęs Kailis ir klausė. Sako, treneris sakė, iš stiprios pusės nepadėti. Sako, čia yra rungtynių pabaiga, jis net nesiruošia kažką, tai duot perdamą, jis pats nori mesti tas mažas gynėjas jų. Tai sustabdyk į dviesę. Atik pasistatyk, jis gal išbėgęs visų greičių atsitrenks į tave. O jeigu ir paduos, tai tu padarai gerą darbą. Tu padedi draugui, nes jis eina kiaurai vienas prieš vieną. Nu, okei. Okay. Negaliu aš jau kaltinti, nes jis vadovavęs taisykliam. Sakėt, nuo strong side negalima padėti. Aš sakau, nepadėsi, tai jis praeis keurai. Toks pats treneris šiandien buvo, atrodo, labai užsivedęs šitoms rungtynėms. Paskui dar transliacijos režisierius net padarė atskirą filmuką iš jūsų emocijų. Ten kumšiais musikavot, ragų surodėt, rankamojot, barėt savo žaidėjus. Daug pačiam nervų kainavo šitos rungtynės, kur atrodo neturėjo būti labai emocionalios? Labai, todėl kad aš turiu kažkaip tai jos išvesti. Vat. Čia tos trenerio emocijos, žinot kas yra, aš prisipažinsiu. Tai yra trenerio darbo trūkumas, sakysim. Klaidos. Jeigu tu neišmokai per treniruotės, tai tu dabar turi mojuot kumščiais. Kad Arminui rodau tenai, ką tu čia darai dabar kažkokį ten rizikingą perdantą, jis man taip rodo, maždaug bijo ten. Čia tokia kalba judesių, aišku, čia niekas, niekada mes nesipykstam, bet tokios emocijos. Nu, jeigu aš tavęs prašau, tai kaip aš galiu sakyti jauną vaiką žiūrėti, kokį išleidęs, kad jis suklydo, jeigu tu suklysti, kapitonas būdamas. Nu, tai. Tai man nepatinka tas ir dėl to tos emocijos nori, nenori įsilieja. Galų gale, aš nepuolant teisėjų, aš nepuolant kitų varžovų, aš puolant savų žaidėjų ir sakau, kad jūs turite padaryti geriau. Jūs sakiau, dabar padarėt ketvirtą kelinį gerą darbą, nebuvo jokių problemų, įmetėt ten tokius sunkius metimus, ar čia pabaigoje taip pat nesudvejinot. O viskas gerai buvo, per vieną kelinį, o tris kelinis jūs kažko tai šliaužėjo. Tai kaip aš turiu sėdėti ramiai ant suolo, aš labai norėčiau. Mano netokia maniera, aš ne tas žmogus, kuris klykia iki pamėlinavimo, ten visą laiką ant kiekvieno žaidėjo, ant kiekvieno judės. Mes dabar gražiai sutarėm, aš sakau, aš nerodysiu net, aš visą laiką prieš rungtynę sakau, ten susirašė tos derinius. Jeigu bus blogai, jūs atsisukite mane, aš tada parodysiu, ką reikia žaisti. Bet jeigu jūs susitarė, jau esate, aš neturiu kištis. Turiu visi penki žmonės surasti, o jūs aikštelė yra, aš pasakysiu, du suprato, trys ne. Tai viskas iš tos pusės gerai, tik tiesiog tokio snugludinimo. Tos emocijos turėtų būti jos mažesnės, kada aikštelėje vieną geriau supranta. Aš tik parodysiu, taip, negerai, o taip turėtų būti. Dabar reikia dar truputį didesnį, to aukštesnių garsų. Ką mintis buvo toks varžybos, buvome varžybose, kaip ir kontroliavom savo tą žaidimą, kartu visi žaidė ir per 3 minutės parodėme, kaip galima pralošti varžybas. Iš tikrųjų, nu, tai buvo susitarę, žinojom, kokie Šiauliai yra, bėgantis, metantis. Turime sustabdyti ir ketvirtam kelinyje iki galo turėjom tik 2 pražangas. Ir to greito nesustabdėm, kur reikėjo, kur ką pasimetėm. Galbūt ir kažkiek pavargom, gal gilesnė rotacija reikėjo antroji pusė naudoti. Tai va tokie ir pasivėjimai. Ką Domarkas jau akivaizdžiai pridavė šitai komandėlei? Ne, tai patirties labai gerai mums šito trūko ir gerai gali žaisti pikenrolą, kažkiek sustato tą žaidimą, gerai išskirsto kamulius. Tai jau davė mums šiek tiek. Nu, tai. Ir vėliau duos daugiau, nes jis pavargo reikėjo iškeisti.
Ar tai yra paskutinis naujokas komandoje, ar dar gali būti pokyčių? Po kol kas tai, manau, paskutinis. Mes ir prieš sezoną sakėm, kad nebus daug čia naujokų iš tikrųjų, bet va, atėjo toks momentas, pamatėm savo silpną grandį ir nusprendėm tą padaryti. Girdėjau, kad Šaličius šiandieną žaidė pusiau traumuotas. Kiek labai ten jam trukdė žaisti ir ar čia priežastis, kad jis gale nelošė jau? Ne priežastis, esmė tokia, kad jisai susitraumavo tą ranką, jam labai skaudėjo, ištyrėm, lūžių nėra, viskas gerai, jau išsivaikščius tos mėlynės, viskas atsigaus. Bet jis tikrai galėjo žaisti ir galėjo nežaidė dėl to, kad nusprendėm rotuoti ten žaidėjais ir vienas penki mums sekėsi gynybą keitimasis, tai pasinaudojom Džilanu. Minėjot, tas tris minutės, per kurias komanda sulūžo, šiaip toks įspūdis, kad Šiauliai irgi nežaidė iš visų jėgų tos tris kėlinius, toks apskritai laisvas krepšinis vyko, bet ketvirtam kėliniui jungė tokią aukštesnį pavarą, kurią gal kiek buvo ir pavargę, nesutinka su tuo? Nu, aš reikėtų jų klausti, ar jie čia nežaidė pilną jėgą. Nemanau, kad jie nežaidė pilną jėgą, bet sakau, mes patys kažkiek kontroliavom save, ne tiek juos, bet kiek save. Nu, ir tie kvaili keli metimai tokie per rankas ir negrįžimas namo mums daug kainavo. Ir to negali būti. Aišku, galėjai pavargom kažkiek. Jau minėjau, kad reikėtų gal gilesnę rotaciją reikėjo daryti. O Bergaudui šitoj komandai vietos atsiras, ar tik šioms rungtynėms nebuvo planėjo? Nu, tai čia vieta yra dvyliktukė. Kaip atsiras? Aikštelė. Jis yra dvyliktukė. Aikštelė. Dabar neplanavom šiandien rotuoti, nes Džilaną panaudojom penktu. Nors Bergaudas nežaidė, bet man dar šiaip klausimas yra. Jisai tritaškius nacionaliniai gerai pataikydavo. Šiaip, kur dingo jo tritaškiai LKL? Aš suprantu, kad lygis keičiasi, bet laisvas kai lieka kaip ir galėtų mesti. Ne, niekur nedingo jo tritaškiai, jis vis tiek dar gerai pataiko. Ir geras metikas labai Bergaudas. Ir jį po biškį vedinėjom, kiek galime. Jis yra po sunkios labai traumos, sportuoja, stengiasi. Šaunus vaikis, ateityje bus geras krepšininkas.